Ar aš lietuvis? Ne. Aš esu anglas? Jo. Polėjas? Jo. Mažas? Ne, nepasakyčiau. Žaidęs Manchesterį? Jo. O jis dar žaidžia? Ne. Jau nežaidžia. Treneris? Ne. Anglas. Polėjas, ar ne? Jo. Baigia dabar, nesinai kažkada? Tai? Ne. Jau senas? Jo. Kas yra? Nu, metas. Bet netreniruoja dabar? Ne. Kaip už ką tu esi? Labai žinomas. Jo, labai. Koks nors, ne, bet kažkas nors treniruoja. Bekimas? Jo. Lietuvis? Ne. Ne. Žaidžia dabar? Jo. Anglijai? Taip. Anglas? Ne. Portugalas? Taip. Cristiano Ronaldo? Kažkas lengvas jam, tai lengvas. Lietuvis? Ne. Ne? Žaidžia dar? Jo. Europietis? Jo. Ne. Taip jis prieas? Ne. Brazilas? Jo. Polėjas? Ne. Saugas? Ne. Vartininkas? Ne. Gynėjas? Jo. Saugas. Brazilas. Mažas? Ne. Kairiakojas? Ne. Vidurio gynėjas? Jo. Brazilas. Lempar. Kaip man užkanta visi? Pagelbė. Pagalvok. Klubais kokie kur. Paklaus kokiais klubais. Ai, nu... Tada bus lengviau. Ar Ispanijos žaidės? Ne. Anglijai? Jo. Nieko tai negelbė, iš tikrųjų. United'e kokia? Ne. Chelsea? Jo. Dar labai niekas negelbė. O dabar žaidžia? Jo. Dabar žaidžia? Jo. Kaip tas dabar? Silva? Jo. Lietuvis. Galimai. Žaidžia dabar? Jo. A lygui? Ne. Turkijai? Norikos. Ja. Lietuvis, ne? Bet sunkiai, ja, ja. Sunkus? Ne, sunkus, aišku. Lietuvis? Taip. Buvęs? Taip. Polėjas? Buvęs, tai dabar lietuvis. Žaidęs kažkada atėjau? Taip. Laimėjęs lygą čempionų? Ne. Dabar treniruoja kažką? Nu, tai yra treniruoja? Jo, galima sakyti, jaunimą treniruoja. Negelbėti jaunimą čia. Tai žodžiu, nelabai treniruoja. Polėjas? Jo. Rinktiniai žaidės? Jo, aišku. Mušęs į vartukų? Oi, tikrai. Galiu pagelbėti, kaip biškį. Bet turi savo akademiją. Ar dar buvo? Jo. Lietuvis? Taip. Žaidžia dabar? Lietuvoj? Ne. Belgijai? Ne. Lenkijai? Ne. Rumunijai? Ne. Pa Turkijai, ne. Belgijai, ne. Lenkija, ne, Turkija, ne. Tu baigęs lietuviai? Ne, galvoju, kur lietuviai, ne, lietuviai žaidžia dabar. Turkija, ne, Belgija, ne, Lenkija, ne, Rumunija, ne. Polėjas? Ne. Gynėjas? Ne. Saugas? Ne. Vartininkas? Galimai. Izraelis? Nu. Šetkus? Nu, reikia. Lietuvos pilietis? Taip. Dabar žaidžia? Ne. Treniruoja? Jo. Vyro komanda? Jo. Lietuvoj? Jo. Ražanauskas? Ne. Vienu sakau. Didelį. Treniruoja vyro komanda, ne? Taip. Skerno? Taip. Lietuvis? Ne. Europietis? Dabar žaidžia? Jo. Anglijai? Ne. Ispanijai? Prancūzijai? Taip. Polėjas? Ne. Saugas? Ne. Gynėjas? Ne, nu. Vartininkas? Nu, galimai. Prancūzijai, ko vartininkas? Donnarumma? Taip. Lietuvis? Ne. Europietis? Ne. Iš jūs žaidžia dar? Ne.
Treneris? Ir kodėl man visi nežaidžiantys, aš nesuprantu. Ne. Treneris? Ne. Ne? Nieko neveikia gyvenimas, visi jau. Ne. Gyvas? Atostogauja. Gyvas bent? Gyvas. Atostogauja? Sėdėjas. Sėdėjas? Kas yra sėdėjas? Tikrai sėdėjas? Taip. Tai kas yra sėdėjas? Klaus toliau pasakyti. Bet taip arba ne. Buvęs po... Europietis? Ne. Ai, ne? Argentinietis? Ne. Brazilas? Mhm. Sėdėjo Brazilas? Mhm. Ronaldinho? Je. Tai va, tiek žinių.